Na, mes vėl pamokoje Canva gidas pradedantiesiems ir šiandien mūsų užduotis sukurti PDF formato dokumentą. Ir mes ieškome šioje juostoje, mes ieškome būtent formato dokumentas A4. Ir kada čia paspaudžiam, tai mums iškrenta sukurti tuščią. Ir mes turim tuščią puslapį, kuriame galime kurti PDF dokumentą. Čia yra šablonai. Šablonų yra ir mokamų, ir nemokamų. Pirmiausia, tai mes turim susidėlioti, kokiu tikslu mums reikalingas PDF dokumentas. O iš tiesų tai PDF dokumentai daromi ir naudojami kažkokiai informacijai sukelti, bet šiaip tai naudojami ir komunikuojant socialinėje erdvėje. Na, kamgi jis gali būti naudingas? Tai iš tiesų tai tikslinės auditorijos sušildymui, suteikiant jai naudingos informacijos, būtent sukuriant PDF dokumentą ir pasidalinant naudingą informaciją. Tai pavyzdžiui gali būti, 5 punktai, ką reikia žinoti prieš perkant nekilnojamą turtą. Arba 3 svarbios įžvalgos pasirenkant draudimo kompaniją. Ar dažniausios klaidos naudojant šampūną. Ar ką reikia žinoti prieš kuriant verslą. Na, čia kiekvienas gali sugalvoti pagal savo veiklą ir pasidalinti su savo sekėjais ir suteikti jiems informacijos ir tuomet gaunasi kaip ir sekėjų sušildymas. Ir tai gali vesti iki pardavimo. Tai gali būti vienas iš pardaviminio autopiltuvėlio elementų, PDF dokumentas. Na, aš imu gal paprastą, jeigu šabloną, tai nieko čia sudėtingo, tiesiog surašyti kas tai yra, parašyti savo tekstą. Čia galima dar apačioj parašyti arba galbūt viršuj, nes čia apačioj yra jau ženkliukas, jį galima aišku pakeisti, galbūt man šitas nepatinka, aš galbūt norėčiau, kurį aš čia naudojau, man šitas galbūt patinka, galbūt šis linija, rėmelis gali būti taip pat kitos spalvos. Matot, čia sudaryta iš kelių linijų, netgi gali būti skirtingos. Čia sumažinam. Na, tiesiog galima dar dadėti paveiksliukų, čia vėlgi viskas priklauso nuo jūsų, ką jūs norit. Kitas dalykas, galima pasirinkti, tarkim, kad nebūtų viskas balta, galima pasirinkti foną. Aš bent jau pabandysiu pažiūrėti, koks čia gali būti. Gali būti toks. Gražu. Žodžiu, kad nereiktų kiekvieną puslapį atskirai kurti, tai tiesiog aš rekomenduoju pradubliuoti šiuos puslapius. Pradubliuoti, 5 puslapiai. Gali būti taip, kad šis titulinis puslapis su antraštė pavadinimu dokumento. Taip. Su dokumento pavadinimu gali būti toks, o antrą lapą, tarkim, galim mes pabandyti ir skaidrumą truputėlį
Va, jis gali būti jau netoks ryškus tas lapas. Na ir visą padarom pagal save ir automatiškai čia mes jau į kiekvieną puslapį keliam savo turinį. Vat. Koks šis skaidrumas, padarom 30. Čia buvo galima vieną puslapį taip viską sutvarkyti ir paskui jau daryti kopijas. Taip. Vėlgi čia yra dar galima ir pareguliuoti spalvas. Vat matot. Taip. Dabar, kai mes paruošiam savo PDF dokumentą, uždedam tekstą, tada mes galim juo jau ir pasidalinti. Taip, galim pasižiūrėti, vat, kaip visi atrodo, ar ne, vat, tinklelis išskleistas ir uždarom. Jeigu čia kažką norim koreguoti, uždarom tinklelį. Pavadinimą parašom, nes paskui nežinosim, kas čia per dokumentas ir kaip jis vadinasi ir kur jo ieškoti. PDF. O šiaip tai čia geriausiai įrašyti, tarkim, kaip ir sakiau, kažkokį tai pavadinimą, apie ką čia šis dokumentas, ar ten 5 punktai, ką reikia žinoti, ar 3 svarbios įžvalgos, ar dažniausios klaidos. Gera antraštė priverčia žmogų atidaryti ir paskaityti. Ir toliau spaudžiame dalintis, ir spaudžiame atsisiųsti, ir spaudžiame standartinis PDF dokumentas ir atsisiųsti. Tai tiek būtų apie šį dokumentą.